Šiandienos kelionė į Vilnių, o kad keliauti būtų įdomiau, vyksime su traukiniu. Gedimino prospektas – pagrindinė Vilniaus miesto gatvė. Prospektas sustatytas 19–20 amžiaus pastatais, kuriuose dabar įsikūrusios valstybės valdymo ir viešosios įstaigos. Gedimino prospektas jungia istorinį miesto centrą, katedros aikštę su Seimo rūmais. Švento Stanislovo ir Švento Vladislovo arkikatedra bazilika – tai paminklas Lietuvos krikštui. Pastatyta pačioje besiplenčiančio miesto širdyje, pilies papėdėje, galbūt buvusios pagonės šventyklos vietoje. Tai svarbiausia visos šalies katalikų šventovė, didžiųjų krikščioniškų, tautinių ir valstybinių iškilmių vieta. Nepaslaptis, kad ši bažnyčia dėl jai grėsusių gaisrų dažnai buvo perstatinėjama žymiausių užsienio architektų bei menininkų. Tad stilius klasicistinis, nors jo mūruose slypi gotikos, renesanso ir baroko pėdsakai. Lietuvos nacionalinis muziejus – didžiausia šalyje Lietuvos istorinio kultūros paveldo saugykla. Tai seniausias muziejus Lietuvoje. Šalia muziejaus didingas paminklas Mindaugui. Mindaugas – pirmas visos Lietuvos didysis kunigaikštis ir pirmas bei vienintelis Lietuvos karalius. Gedimino bokšto atsiradimą pasakoja graži legenda. Vieną kartą kunigaikštis Gediminas išvykęs medžioti ir apsistojo Šventaragio slėnyje. Užmigęs susapnavo nuostabų sapną. Ant kalno Neries ir Vilnos upės santakoje stovi didžiulis geležinis vilkas ir staugia taip, lyg staugtų 100 vilkų. Nubudęs kunigaikštis Gediminas klausė savo žynio Lizdeikos, ką sapnas galėtų reikšti. Lizdeika išpranašavo, kad jog ten, kur staugia vilkas, išaugs gražus ir didis miestas, o žinia apie jį pasklis visame pasaulyje. Šiuo metu gerai išlikęs tik vienas pilies bokštas ir dabar čia įrengtas muziejus. Pakilti į Gedimino kalną galima keltuvu. Šventos Onos bažnyčia yra vienas gražiausių ir ko gero garsiausių Vilniaus statinių. Tai vėlyvosios gotikos šedevras. Ją gaubia daug legendų. Žymiausiai jų pasakoja, jog Napoleonas pamatė Šventos Onos bažnyčią, norėjo ant delno nusinešti ją į Paryžių. Gaila, bet tikrovė netokia romantiška. Napoleono žygio per Lietuvą metu bažnyčia buvo atiduota prancūzų kavalerijos žiniai. Visgi Napoleonas savo laiške žmonai yra paminėjęs, kad Vilnius labai gražus miestas. Užupis kartais lyginamas su Paryžiaus Montmartre rajonu arba Kopenhagos Kristiana. Užupis – tai menininkų respublika. Tai vienas seniausių Vilniaus rajonų, istorinio šaltiniuose minimas jau 16 amžiuje. Gatvėje buvo iškilmingai atidengta siena, kurie dailininkai ir kitų sričių menininkai 2 metus kūrė metalo, medžio, stiklo ir kitas plokšteles ar objektėlius literatams. Vilniaus senamiestis – seniausiai Vilniaus miesto dalis, esanti kairiajame Neries krante į pietus nuo Pilies kalno. Tai vienas didžiausių rytų Europos urbanistinių kompleksų, kuris pradėjo formuotis viduramžiais. Apima 74 kvartalus, su 70 gatvių ir skersgatvių ir 1487 pastatais. Televizijos bokštas yra vienas iš aukščiausių rytų Europos statinių. Aukštis 326,5 metro. Jame įrengta sausio 13-osios muziejinė ekspozicija, 2 konferencijų ir pobūvių salės, restoranas Paukščių takas. Paukščių takas – ypatingas restoranas, nes kartu jis yra vienintelė Lietuvoje tokiame aukštyje įrengta apžvalgos aikštelė. Žiedinės formos restorano grindys apsisuka 360 laipsnių per 55 minutes. Esant geram orui, Vilnius ir jo apylinkės matomos 50 km spinduliu. I got
Esame Vilniaus paplūdimio sporto šakų šventėje, kurios tikslas – atidaryti vasaros sezoną. Taigi, pažiūrėkime, kaip jums sekėsi tai padaryti. Got a little bit trashed last night. I got a little bit wasted. Yeah. I got a little bit mashed last night. I got a little wasted. Yeah. Well, I'm on a roll. If you don't know, well now you know. For sure, I got a hangover. Whoa, I got an empty cup. Pour me some more, so I can go until I blow up, and I can drink until I throw up, and I don't ever want to grow up. I wanna keep it going, keep it going. Come on. Šiame kasmetinėme renginyje labiausiai dėmesį patraukė dar visai nauja, tačiau spėjusi labai sparčiai išgarsėti gatvės sportų šaka – street workout, arba kitaip dar tiesiog gatvės gimnastika. Taigi, pasigrožėkite ir jūs!